Lema, gal reikia juos nuvežti? Aš tai nebuvęs irgi. Ir tu ne? Galiu aš? Ne, bet jau čia jam reikia visą laiką greit, kad toks saugau neprieitai, ko ne? Mato jau veido rūkšlės daugėje. Mažiau kompiuterių, planšečių visų. Nu jo, dabar gerai, nes prieš tai tai rimtai žiauriai ėjo į kairę pusę. Jo, laiku pastebėjom. Nu, nes po to būtų čia slydusios tos baidarės, dabar tai gerai. Nu ką, laukiam svečių ir šausim į patį Kauno Marių pradžią, turbūt galima taip sakyti, prie Kruonio užtvankos. Prie Kruonio hidroelektrinės, ne užtvankos. Ir ten startuosim, pasikrausim. Pilnas bagažas, visko. Tai nežinau, čia net kaip tilpsim. Atrodo dviem dienom, bet kaip nors. Aš mažiau įdunoju pasiėmiau daiktų, negu čia nais dviem dienom. Pažiūrėk iš kitos pusės, Škoda švaresnė nei kūškė. Kiek jūs daiktų turit? Nieko, va kūpšį paėmus, praeitų nupirkau. Tvarkoj, tilps, kūpšė tai tilps. Ir viskas. Mes labiau dėl sėdėjimo, kur tave sadin, bet jaučiai priekį. Nu, žinok, kitaip ir neįpratys. Nes mes kai su Škoda, tai čia tos vietos simboliškai. Nieko, nesparinam. Dar ne taip važinėjęs. Nu, aš pilnai tikiu, kad čia įprasta. Akinius nusimuk. Nieks net pažins. Mergaitės, kad jaudinasi. Bet jau čia jam reikia visą laiką greit, kad daugiau neprieitų žmonių. Taip, labai jokinga, kai kažkas išdėlėtų. Greičiau. Aš dabar suprantu, kodėl tu sakinėsi visu, nes biškį, žinai, pritemdo. Žinai, reikia užrekordinti. Tu nebuvęs, kad tokius lėni. Ne, nebuvęs. O gelmė nebuvus? Aš nežinau, kas tai yra, atsiprašau. O, čia geras. Nes nu kauniečiai, tai visi čia, žinai. O kas tai yra? Pusė Kauno ten pradėta, man atrodo. Lema, gal reikia juos nuvežti? Aš tai nebuvęs irgi. Ir tu ne... Tai varom! Pala, sen, nepraleisk. Šitas posūkis. Eik tu savo. Aš Ispanijoje jaugęs, ne Lietuvoj, tai... Oi, kebrytė. Bet čia bus žiauriai daug žmonių, tai... Dabar, ne? Jo, tai jau... Nu, aš suprantu tave dabar. Gal tave galo leisti? Nieko. Čia šiaip... Prieš 10 metų aš dar čia... 15 metų aš čia dar su triusikais važinėdavau ir nebuvo net asfaltuoto kelio, nieks nežinojo. Po to pradėjo 15 minučių straipsnis po straipsnio ir... Dabar jau mėsmolės daros. O tai kur pažintinis takas? Pažintinis čia takas. Jo, čia slėnis. Su vaizdu į Kauno Marias, pusiau kaip ir į Nemuną, jau galima sakyti. Parodysiu jums ant mepo mūsų maršrutą. Tai dabar mes čia nais, dabar dar čia biškį pavažiuosim ir čia pradėsim. Ir tada pirma nakvynė, manau, kažkur bus apie šitą iškišulį. Ok. Tai va toksais šmotukas. Pirma nakvynė, mes dėmėm. Jo. Ir tada finišas bus... Čia mūsų tavo mašina, jo. Okay. O tai mes varysim... Kiek čia kilometrų išeina? Čia nedaug, nes šiaip visos Marios nuo Kauno Heso iki čia yra 21. Tai mes, sakykime, pavarom kokį tik... 13-14. Jo, kažkas tokio. O mes, okay, tai kai plauksime po to, čia aišku plauksim kažkur palei šlaitus, ane, kraš, o po to dursim tiesiai, ar plauksim va taip? Aš tiesiog va tiesiai. Aha. Kaip nori. Pro tą iškišulėlę, ne? Čia bus tokios daugiau stovyklavičių kažkokių, išlaitai daugiau čia nais būna. Ai. Bet matai, po to jau mums labai taip... Ne fainai. Aurimas mus atvežė į... Kadagių slėnį. Į Kadagių slėnį. Galiminė pirmą kartą gyvenime matų tokią grožį. Išvaryk su... Taip, čia yra kuprinė. Kuprinėje yra lyginimo lentą, įsimetėm vieną lygintuvą, nes gelminėje reikės lygintis, tada Aurimas įsidėjo sulankstumą puzlę. Žaisim twisterį, man atrodo, visi keturi. Tada turime svarbiausią daiktą, nes pasiėmėm trešnių. Nu ir po to jai pabuosim viens kitam šitą dalyką, o daugiau visur kitur yra Lego. Tai va.
aš jau po to įstumsiu. Jie. Atsisėdimo pavyzdys. Aš laikau baidarį. Geras pavyzdys. Pusė velnio. Gali kojas iš karto durti. Varom. Čiuliai, tai ką, aš jums kaip žadėjau, kad kai pasieksiu 15 tūkstančių subscriberių, padarysiu 3 dienos miške 2 antrą dalį, bet, nu, kaip patys matot, jau paskutinis savaitgalis prieš pat kelionę, tai čia, manau, tokia kaip alternatyva 3 dienos miške. 3 dienos su briedžiu miške, tai pavadinkim šitą alternatyvą. Tai jo, truputį pasikvietėm liaudės, išbandyti baidares ir praleisti paskutinį ir pirmąjį karštą savaitgalį. Ne, ne taip buvo. Tiksliau, liaudės pati prisiprašė, ar galim su tavim plaukti nuojom. Aurimai, aš priimsiu. Taip. Tada sako, nebesvaikit ir sako, galim pro Kauno marės praplukdyt. Ir sakom, gerai, atsivežėm savo vandens motociklus, sako, ne, plauksim su baidarėm. Nelabai iš pradžių mus nudžiugino šitą idėją, bet dabar esam, kur esam, nebėra kelio atgal. Jeigu galit, atplaukit, pasimkit, esam prie Kruonio hidroelektrinės. Taip, priešais Kruoniuką. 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 Jo, tai dabar planas plaukti iki link Biliūnų įlankos, tai kažkur tam tarp ir pernakvosim. Reikės saugotis čia, ne kažkas dažnai kempina. Ne? Taip, galiu aš jau atsigerti. Ne. Paklausyk, dega kalorijos. Dega? Jo, aišku dega, jo. Aišku, viskas nuo intensyvų. O per kiek, kai plaukdavai Nemunu, jo. Po kiek taip sudegindavai? Aš neseku, žinok, neturi nei laikrodžio. Ne, man nelabai įdomu. Bet taip, sakykime, aš kai su dviračiu, tai kokios 4-5 tūkstančiai kalorijų per dieną. Ir visą laiką... Kokius 3? 3, ne? Max. Tai visą laiką deficitas. Ir grįžti. Kaip sausainis. A, girdė, man reikėtų, nes aš kažkaip per karantiną apsileidžiu. Tai varom, per Dunojų. Tam norėčiau, žinok. Būtų įdomu. Norėčiau. Bet tau laikas. Man vaikai. Ir vaikai. Laikas, tai laiko aš turiu, aš galiu pasidaryti, ką aš noriu, kaip ir visi. Na jo. Bet, o gal su vaikais kada per Dunojų praplauksiu? Irgi variantas. Va, tu papasakosi, kaip, nes man... Nu va, aš praplauksiu, jo. Duosiu tau žinot, kur saugotis. Tu kaip plauksi, tu sakyk, žiūrėk, čia toksai stonkus plauks, toksai jo. Aukštas barzda. Ir dviem pipirais. Jo. Tai palikit jam nakvynę, ten kokiais 2032. Tai po... Užbooking, nes ten po 12 kokių... metų. Vaikai suaugė. Jo. Bet Rumunijai jaučiu ten kokių bookingo net nėra, ne? Nežinau ten. Tu vieninteliu būdu ten užsibukinti. Jo. Nu matai, aš daugiausiai tai palapinį mėgosiu. Jo. Bet pas tave palapinę su kondiškė, su skom. Nu tai va tava, kur... Paprastutė, bet jinai atspari vandeniui, ta prasme, gerai, vėjui, nes labai svarbu vėjas, pavyzdžiui, ypač taip. Geras vėjas, tai gali labai paprastai tą palapinę suplėšti ir tada jau rūkysi. Man tai labai buvo baisus dalykas iš tavo visų vlogų, žiūrėjau, tai ko gero ne man vienam, antrolį liežuvę tą nakvynę. Jo. Ir įsivaizduoju savo vaikams šiandieną rodžiau, sakau, plauksiu už tai su šituo aurimu ir parodžiau jiems video. Ir mano vaikų pats pirmas klausimas, o bet tai tėvelį, jį gali nupūsti vėjas. Sakau, kukrytė čia visiems lygiai tas pats klausimas, nupūsi vėjas ar nenupūs. O jautėsi kažkoks? Ne, ten buvo, man labai pasisekė, buvo tokia uola ir žuovėje. Tai jokio vėjo. Tai labai ramiai išmiegojo. Iš tos pusės pūtė, ne? Jo. Bet ir šiaip, man atrodo, jisai taip yra kažkaip žemiau. Jis biški žemiau, jo. Kitos ten nuotrauko nesimato, tokios uolos yra aukščiau, tai jos dažniausiai uždengia tą vėją, žinai. Čia jau bus. Sakiau, bus lietaus. Tai va. Gerai, duodam biški gazo. Sunešėm į parkingą, kaip priklauso. Nu, dabar biškį aprimo.
viena, antra, trečia, o ten tai atrodo gan ramiau viskas. O, sušalėlis? Ne sušalėlis, tiesiog pasiėmiau daug grūbų, noriu pasipuošti. Commercial. Sportland, jūs rasite geriausius rūbus vestuvėm, laidotuvėm, viskam. Jeigu esat ar buvot sportiškas žmogus, tik tai Sportland. Lie, įsilijo. Nu tai, bet tuoj nakvinės vieta, spotas. Neaišku, kaip čia dabar statysim palapinės, ar verta laukti, ar neverta, nes vėjas aprimo, visą dangą užtraukė. Man to jau veido raukšlės daugėjant. Ne. Tai papasakai, iš tikrųjų, kaip aš ją reaguoju, kad aš važiuoju. Jo, man tada čia kosmosas lengvas. Aš kaifuoju ir kaifuoju. Ir džiaugiuos, kaip faina, kad faina. Ir iš tikrųjų labai džiaugiuos, kad pradėjo lyt, o ne plaukiam kaip tokie, pavadint, kaip, žinai, būna pasiplaukėjimas kaip viešbutyje, Turkijoje. Jo, atostokos. All included. O tai va. O čia yra toksai jo. Kaip... Surviving? Ne, čia toks kaip tranzavimas. Jo. Labai panašiai, ne? Toks nežinai, ko tikėtis. Tai va, to ir gavom. Galų gale bus gerai labai. Man tai labai liūdna, vat, matyt plastiką. Ten ką tik praplaukėm kažkokią pakuotę. Hebra, žinokit, kiekvienas gabalėlis ar kiekvieną šiukšlelę, ką išmetat, vis tiek galų gale atsiduria vandenį. Tai būkit labai protingi, būkit atsakingi, nes labai nepošia nei gamtos, nei šalies, nei niekam nėra nuo to gerai. Nei gyvūnam, nei mum, nei ateities kartom. Dėdė žodžiai. Nu va, įsikūrėm. Užrodžiau 3 dienų miške spotą, tai panašu, kad... Aš tai žemaitiško samagono atsivežiau. Over hype, ne, visi čia nais aplinkui. Ten mano buvęs spotelis, bet jį gamtosaugininkai jau išardė. Sakė just in case, kad nekliūtų niekam akis, išardysim. Tai mane perspėjo iš karto, tai viskas ok. Dabar. Lauk, imk. Žinau, kad niekad nesi to daręs, nu tai tegul būna krikštas. Gerai, a ne? Patiko? Tai dabar kepsim šašlygą. Kažkokį. Pala, yra vištienos ir kiaulienos, ane? Tai visus kepam. Visus. Nieks nesikeičia, tvariau ir vis tiek davė pjauti. Žodžiu, kaip 3 dienos miške viskas gaunasi. Tik prašau, neskambinkit vėl gamtosaugai, nes jau nespėjau atsakinėti jiems laiškų. Mes tik šašlykų norim įsikepti. Kaip būna, kai ištrauk mane šakės. Dabar iš 3 dienos miške, viena naktis su stonkais. Šį kelią, taip gerai! Žiauriai. Visi dirba, visi turi savo darbus. Taip. Barbecue meistrai. Nu, blemba. Jau, žinai, delną prasidurti. Stigmos, kad atsiverti. Ne, nori pagal skaidulą, taip kaip reikia verti. Pagal skaidulą. Galvoju, kaip šitą vlogą užvadint. O, dieve. 1000-mečio vlogas. Gamtoje su dėdė. Ir mes visi vienoje fotkiai. Tamneilė, ne? No. Gamtoje su dėdė.
Nu ką, sutemo, pradėjo vėlinuoti, nors jau buvo į pabaigą. O, dar šviesas padavė, šaika, apšvietimas. Mėsytė baigė kepti. Vyrukai šventina mėsą su velnio lašais. Tai va, tokios tokelės. Taip, o varlės vis neduoda mums ramybės. Bet čia jums keista, ne? Ne keista. Tau keista, ne? Varlės? Jo. Ta prasme, iš jų visiškai nesitikėjau tokio akibrokšto. Tokio akibrokšto niekada. Ne šiaip ten, jos normaliai juda. Jo, tiesiog krėkia, kas jiems yra. Nu, čia gamta. Gražu. Garsu. Ir garsu. Ir gražu. O rytoj mano baidarė keliaus iš Kauno Marių tiesiai į fūrą ir dar kitą dieną jau bus Dunojit. Taip labai čia viskas man staigiai susimėtis. Tai tikėkime, nieko nepamiršiu iš daiktų, nes reikėjo dalį daiktų pasiimti iš baidarės jau, kurie buvo jau sudėlioti gražiai viską. Tai pasinelį su Renaldu apsimėtėm, sakom, reik šitą reikano. Dabar reik nieko nepamiršti, kai grįšiu rytoj namo, nes tada bus liūdna. O yra kažkokia, man atrodo, lietuvių liaudės dainose upės netgi vadinamos žydraisiais Dunojėliais. Jo, yra, bet aš nežinau, kodėl vadina Dunojum žydru, nes jisai nei kiek žydru. Kūrinas. Jo, tai taip. Nu, čia gal Dunojus tau pats atsakysi, kodėl jis žydras. Parodysiu, pamatysit patys. Pašvies? Tobula. Lyt nustoja. Ai, tau nereikia šviesos, ne? Vis paukštis. Ei, dabar mesim alko, ne, hebra? Ir mesim alko, šaslą iškepė, valgom. Ir sėdim, išvengiam. Nu, atrodo neblogai. Atrodo labai neblogai, atrodo netgi fantastiškai. Kas kepė? Dydė. Bet kas kalė kuolas? Labai smagu, ką tik nufilmavom. Trumpia metražinė. Siaubo filmą, kodėl, ne? Gal pas man tą rast storiukuose. Aš manau, kad įkelsiu į highlightus, jau kai išeis vlogas, gali būti ir praėję, ne? Ar spėsi rytoj įsimontuoti? Rytoj šitas vlogas įkris vakare. A, nu tai va, jau gali būti prapo... Ai, nors ne, dar valandėlė gal bus likę, bet aš įkelsiu į highlightus. Tvarkelį. Nu ką, o mes pasiklausę varlių orkestro. Susidedam į dėžutę ir važiuojam namo. Jo, susidedam į dėžutę. Ir į baidarę. O ką čia tie lašiniukai veikia? Laukia. Ko jie laukia čia? Kad bus paragau. Vaikai, daugiau gamtos, mažiau kompiuterių, tų planšečių visų, tų visų pribumbasų. Išėk į lauką, sukask, paprašy, kad uodas įgeltų į šikną. Pamatysi, kas yra gyvenimas. Piminė. Einam valgyt. Nes kartoju pat savo aš tyliai. Kol pavasaris meilė vynę, kai ruduo laimingas nesmyliu. Kol pavasaris meilė vynę, kai ruduo laimingas nesmyliu. Myliu, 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 myliu. Myliu. Jei. Vau.